Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime gegužės 12 dienos pilnaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, yra pora savaičių iki jaunaties, kuri bus gegužės 27 dieną. Kaip visada primenu, kad tiek šias, tiek mėnesio prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulę, Mėnulį bei Ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite aiškesnį, detalesnį mėnesio vaizdą, kadangi pagal Saulę jums gali aktyvuotis viena gyvenimo sritis, pagal Mėnulį kita, pagal Ascendentą dar kita, o galbūt jūs pamatysite, kad pagal savo 3 pozicijas jum aktyvuosis viena ir ta pati gyvenimo sritis, tai tokiu būdu jūs matysite aiškesnį mėnesio paveikslą. Taipogi primenu naujiems sekėjams, kad kanale yra patalpintos 25 metų išsamios prognozės, kur aptarėme kiekvieno mėnesio energetiką nuo sausio iki gruodžio, bei aptarėme pagrindinių gyvenimo sričių energetiką 25 metams. Tai kadangi jau beveik praėjo pusę metų, naujus sekėjus kviečiu pasiklausyti, pasižiūrėti, kaip jums praėjo ta pirmoji metų pusė, kas pildėsi, kas nesipildė ir ko laukti antrojoje metų pusėje, bei taipogi išgirsite patarimą metams, taip, tokį vieną apibendrintą. Būtent į ką orientuotis, o galbūt kažko tais reiktų vengti. Taipogi kanale jūs rasite porą prognozių apie pokyčius, kurie jūsų laukia 25 metais pagal jūsų kinų zodiako ženklą bei pagal mūsų įprastus zodiako ženklus. Tai kas dar nežiūrėjote, kviečiu pažiūrėti ir paanalizuoti. Na ir mano dėkingumas skrieja jums. Esu labai dėkinga už jūsų aktyvumą kanale, už komentarus, už paspaustą patinka mygtuką, už pasidalinimus. Jūs dalinatės labai daug su jums artimais mylimais žmonėmis. Tai labai smagu matyti, kad norite informuoti ir juos apie svarbius gyvenimo įvykius. Na, o kas dar neužsiprenumeravote šio kanalo, tai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Šiame kanale žmonės renkasi, kad gautų motyvacijos, įkvėpimo, suprastų, kad atėjo metas gyventi taip, kaip jie iš tiesų nori. Na ir būtų perspėti apie tam tikrus iššūkius, kurie laukia, kad galėtų sąmoningiau į tuos iššūkius pasižiūrėti, kad galėtų stipriau save sukontroliuoti ir kad tie iššūkiai praeitų labai lengvai. Tai jeigu išgirstate apie artėjančius iššūkius, tai nekoduokite savęs, kad įvyks kažkas labai blogo, o tiesiog būkite sąmoningesni tuo laikotarpiu, pasistengkite save kontroliuoti. Ir tokiu būdu jums pavyks išvengti arba bent jau stipriai sušvelninti kortų energetiką. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Avinai, pagrindinis įvykis avinams – gegužės pilnaties laikotarpiu. Avinukai, jums iškrito didysis arkanas žvaigždė. Žvaigždė susijusi su mūsų svajonėmis, kai mes pradedame daugiau svajoti, kai mūsų dėmesys keliauja į mūsų svajones, tai reiškia mes pradedame gyventi pagal mūsų svajones, aplink mūsų svajones, taip. Tai yra mūsų rutina, mūsų tikslai, mūsų siekiai, viskas dėl to, kad išsipildytų mūsų svajonės. Šita korta taip pat susijusi su viltimi, kad aš tikiu, kad ateityje bus dar gražiau, dar geriau negu yra dabar. Tai galbūt kažkokios situacijos vyks jūsų gyvenime, kad jūs labai daug svajosite, taip. Galbūt situacijos susidėlios taip, kad jūs tikrai tikėsite, kad va tuoj kažkas stebuklingo atsitiks mano gyvenime, kad galbūt pagaliau pradės pildytis mano svajonės, kurias aš turiu. Žvaigždė taipogi yra didesnio matomumo, populiarumo korta. Jeigu jūsų darbo sfera susijusi su matomumu, jeigu jūs turite kažkokius tai savo socialinius tinklus, kuriuos jūs aktyviai vedate, taip, tai korta gali rodyti būtent tų 2 savaičių laikotarpyje išaugusi matomumą. Jūs galite būti žvaigždė savo darbo vietoje,
Galbūt jūs esate naujas darbuotojas, taip, ir visų dėmesys keliauja į jūs. Galbūt jūsų rezultatai, pasiekimai studijose yra aukščiausi, taip. Na, kažkokiu būdu žmonės gali į jūs atkreipti daugiau dėmesio negu įprastai. Taipogi žvaigždė pas mus reprezentuoja planetariumus, astrologiją, astronomiją. Gali būti, kad jūs daugiau dėmesio sufokusuosite į šitas sritis. Na ir taipogi žvaigždė pas mus reprezentuoja įžymybės. Galbūt planuotai ar neplanuotai sutiksite kažkokį tai įžymų žmogų būtent tų 2 savaičių laikotarpyje. Na tai viskas, kas susiję su svajonėmis, svajonių išsipildymu, tikėjimu geresnė ateitimi, įžymybėmis, padidėjusiu matomumu bei visomis veiklomis, kurios yra susijusios su dangaus kūnais. Galbūt elementariai jūs užsimanysite vieni ar su artimais mylimais žmonėmis vieną vakarą keliauti į lauką pasižiūrėti žvaigždžių danguje. Labai pozityvi korta, labai sėkminga korta. Linkiu avinukai, kad jūs eitumėt savo svajonių link ir kad rezultatas būtų dar džiugesnis, dar pozityvesnis, negu jūs planavote. Tai didžiausios jums sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai pagrindinis įvykis jaučiams gegužės pilnaties laikotarpiu. Jautukai, jūs esate žemės ženklas, tai ir korta jums iškrito žemės stichijos finansinių dalykų korta. Tai yra monetų trejetas. Monetų trejetas rodo sudėtas visas pastangas dėl savo finansinės gerovės ateityje. Tai yra bandymas sukurti finansinį pagrindą po kojom. Kiekvienas žmogus supranta tą dalyką skirtingai, kažkam tai yra didelio kiekio žinių dėjimasis į galvą, kažkam tai yra svarbus kontaktai, kurie gali padėti. Kažkam tai yra taupimas, kažkam tai yra investavimas, kažkam tai yra tiesiog didesnio kiekio valandų praleidimas darbe, taip, bet kažkokiu būdu jūs galite orientuotis būtent į bandymą susikurti finansinį stabilumą. Mes būtent ir matome, kad mergina bando išlaikyti pusiausvyrą, taip, tai vat būtent susikurti tą stabilumą. Taipogi monetų trejetas yra grupinis darbas, tai yra darbas grupės žmonių, dažniausiai 3 žmonių arba didesnio kiekio. Tai galbūt turėsite kažkokį svarbų grupinį darbą studijose, kažkokį tai projektą, galbūt savo versle ar tiesiog samdomam darbe, kažkokia tai užduotis, kurią turėsite daryti ne vieni, o su grupe tų žmonių. Tai taipogi yra mokymasis vieniems iš kitų, kad pavyzdžiui darbe jūs esate kaip komanda, taip, jeigu jūs žinote daugiau negu kitas žmogus, jūs turite pamokyti, parodyti, jeigu kitas žmogus žino daugiau negu jūs turite taipogi paprašyti, kad tas žmogus jums suteiktų tų žinių, parodytų, pamokytų. Tai yra pameistrystės korta, būtent kai mes mokomės per praktiką. Tai vat galbūt ar darbe, ar kažkur turėsite tokius mokslus tų 2 savaičių laikotarpyje, kai apčiupinėsite realybėje tam tikras veiklas, taip. Na ir taipogi, kaip ir sakiau, tai yra pameistrystės korta, tai nebūtinai jūs kažką mokysitės, bet galbūt jums reikės tokio meistro pagalbos. Pavyzdžiui, galbūt jūs kviesitės santechniką į namus, gal kažkokį kitokį meistrą, taip, kurio paslaugų būtent jums reikės. Tai korta yra puikiai, žmogus yra užsidegęs, motyvuotas sukurti geresnį finansinį pagrindą po kojam. Grupiniams darbams korta yra puikiai. Kažkokiem tai mokslam per praktinius užsiėmimus korta taipogi yra puikiai. Jautukai, linkiu eiti savo tikslų link, sukurti tą finansinį stabilumą, linkiu sėkmės grupiniuose darbuose. Ir linkiu sėkmės mokantis, praktikuojant kažką naujo. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę,
pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai – pagrindinis įvykis dvyniams gegužės pilnaties laikotarpiu. Dvyniai jums iškrito kardų riteris. Kardų riteris yra bene pats greičiausias, kuris rodo, kad kažkas tai vyks jūsų gyvenime labai aktyviai, labai greitai, labai intensyviai. Žmogus, kuris pasiruošęs užkariauti pasaulį, taip, atrodo viskas einasi labai greitai, gali atkeliauti pas jūs kažkokia situacija, kur neturėsite laiko apmastyti, tiesiog turėsite imti ir veikti. Tai taipogi yra kovos korta, savo teisių išsireikalavimo korta, apskritai kovos už tiesą korta. Na, panašu, kad turėsite kažkokių tais tikslų, dėl kurių būsite užsidegę, arba turėsite tokias situacijas, kur galėsite tiesiog eiti kiaurai sieną, kad gautumėte savo rezultatą. Jeigu jausite tų 2 savaičių laikotarpyje, kad, sakykime, pagal taisyklės, pagal sutartis, teisinius aktus, kodeksą, reglamentą, jūs turėtumėte būti teisūs, bet kažkaip nelabai rimtai žmonės į jūs reaguoja ir jums sunku išsireikalauti savo, tai tuomet pajunkite būtent tą šiek tiek agresyvesnį, reiklesnį kardų riterį ir išsikovokite, išsireikalaukite savo rezultato, taip. Bet čia eina kalba labiau ne apie norus, o kad tikrai pagal teisinius aktus, kodeksus, reglamentus, tai, ko jūs norite, prašote, reikalaujate, yra teisinga, taip. Pavyzdžiui, daiktas, kurį įsigijote, netitinka kokybės, nepraėjo 2 metai, jūs esate fizinis asmuo, jūs norite, kad pardavėjas grąžintų pinigus už tą daiktą, bet pardavėjas nesutinka ir sako, mes taisysime jums tą daiktą, pinigų negrąžinsime. Tai jeigu tikrai netitinka kokybės tas daiktas, galbūt yra pavojingas jūsų sveikatai kažkokiu tais būdu ir jūs nesutinkate, kad jį taisytų, tokiu atveju galite aplikuoti savo paraišką vartotojų teisėm taip, kad inspektorius išanalizuotų ir, aišku, tokiu būdu gali užsitęsti tą visą situaciją, bet galiausiai jūs išsikovosite savo tiesą, taip. Tai va čia vienas iš pavyzdžių, kaip gali tekti jums veikti pagal tą kardų riterį, taip. Esmė yra kovoti, atstovėti savo reikalavimus. Jeigu kažkas nerimtai jūs žiūri, parodyti jiems, kad vis dėlto reiktų rimčiau į mane žiūrėti. Na, o jeigu turite kažkokių tais projektų, tai tiesiog darykite, eikite savo tikslų link, labai puiki korta, rodanti, kad turėsite jėgų, tiesiog turėsite didžiulį kiekį motyvacijos eiti ir daryti tai, ką iš tiesų norite, taip eiti savo tikslų link. Tai išnaudokite tas 2 savaitės, nesėdėkite, o judėkite, kažką tais darykite, generuokite idėjas, kurkite planus, eikite, bendraukite su kažkuo, taip, kažkokiu tais būdu bandykite siekti savo tikslų. Toks jausmas, kad sugebėsite padaryti didesnį kiekį užduočių per tas 2 savaitės, negu jums pavyksta įprastai. Na ir taipogi kardų riteris vis dėlto reprezentuojamas dažniausiai su kardu. Ką gali daryti kardas? Kažką nukirsti, atkirsti, dėti paskutinį tašką. Tai galbūt tų 2 savaičių laikotarpyje, jeigu pamatysite, kad tam tikri žmonės yra toksiški, kad jie negerbia jūsų asmeninių ribų, kažkas einasi ne pagal planą, tai gali būti, kad būtent jūs nutrauksite ryšius, kontaktus su tais žmonėmis arba realybėje, o galbūt užblokuosite tuos žmonės socialiniuose tinkluose. Svarbiausia yra daryti tai, ką jaučiate. Taip, jeigu jausite, kad tas žmogus yra toksiškas, tai drąsiai galite atkirsti, užblokuoti jį nuo savo gyvenimo. Tai pasiruoškite daug judėti, būti aktyviems,
gauti kažkokių tais netikėtų žinių, kur galbūt neturėsite laiko giliai apmąstyti, tiesiog reikės reaguoti tą pačią minutę čia ir dabar. Išnaudokite tą karingą energiją tų 2 savaičių laikotarpyje efektyviai, taip, pasistumėkite savo tikslų link. Tai dvyniai linkiu didžiausios jums sėkmės, būkite produktyvūs, aktyvūs ir nepamirškite, jeigu bus tokia situacija, būtinai atstovėkite savo reikalavimus, savo tiesą. Tai didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Vėžiai, pagrindinis įvykis vėžiams gegužės pilnaties laikotarpiu. Vėžiukai, jums iškrito kardų valetas. Valetai reprezentuoja tas amžiaus grupės, kuriom reikalingas padidintas kiekis rūpesčio, tai yra mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Tai tas žmogus gali būti oro stichijos, tai yra svarstyklės, vandenis arba dvyniai, į kurį keliaus jūsų fokusas. Galbūt kažkas svarbaus vyks jo gyvenime ir jūs tame taipogi aktyviai dalyvausite. Jeigu tai nesusiję su jūsų artimuoju, tai kardų valetas rodo svarbę žinią, kuri pas jūs gali atkeliauti. Apskritai viską, kas susijęs su komunikacija, kadangi kardai yra komunikacijos korta, o valetai pas mus yra šviežių pradžių korta. Tai būtent viskas, kas susiję su naujomis pradžiomis ir komunikacija, apskritai intensyvus smegenų darbas, fokusas į racionalumą, logiką. Tai ką jūs galite veikti tų 2 savaičių laikotarpyje? Intensyviai studijuoti, daug skaityti, daug rašyti, daug kalbėti, kažkokie tais nauji kontraktai. Galbūt reikės atsinaujinti savo dokumentus, taip, pasą, ES piliečio kortelę, sveikatos draudimo kortelę, vairuotojo pažymėjimą, taip. Viskas, kas susiję su naujom pradžiom, dokumentais, sutartimis, studijomis, mokslais, žinių gilinimu. Labai svarbu tų 2 savaičių laikotarpyje, kad ir kokius planus turėtumėte, viską žiūrėti, tyrinėti per loginę pusę, vis dėlto ne per jausmus, nors jūs vėžiukai esate vandens stichija, taip, jūs norėtumėt gyventi pagal jausmus, emocijas, bet šiuo atveju pagal šią kortą jums svarbu susidėlioti aiškų planą, aiškų tikslą, veiksmus taip papunkčiui, ką kada daryti. Kokios užduotys yra svarbios, kurias reikia padaryti greitai, kurių nereikia padaryti greitai. Jeigu norite pirkti būstą, jeigu norite kažkur nukeliauti, patyrinėkite atsiliepimus apie tą vietą. Prašykite kažkokios tai statistikos, dokumentų, nepasitikėkite žodžiais, taip. Turite viską žiūrėti per kritinį mąstymą, logiką, racionalumą, tuomet gausite puikiausią rezultatą tų 2 savaičių laikotarpyje. Kadangi šita korta reprezentuoja mažus vaikus oro stichijos, tai būtent dvynius, vandenius arba svarstyklės. Tai koks yra tas vaikas oro stichijos? Jisai yra labai smalsus, jisai yra labai žingeidus, jisai atkreipia dėmesį į žodžius, jisai moka bendrauti, kaip sako, liežuvis pakabintas, taip, žmogus galintis bendrauti, net jeigu jam tai nepatinka, bet jisai supranta, kaip bendrauti su skirtingo amžiaus grupėmis, ką sakyti, ko nesakyti, yra iškalbingas. Ta iškalba būtent ir ateina dėl to, kad jisai kaupia daug įvairiausių žinių, gali kalbėti įvairiausiomis temomis, daug skaito, dėl to plečiasi žodynas, taip. Tai būkite tų 2 savaičių laikotarpyje žingeidus, viską analizuokite per racionalumą, logiką, turėkite kritinį mąstymą,
nebūkite vedini savo emocijų, būkite vedini savo proto, tuomet pasieksite geriausio rezultato tų 2 savaičių laikotarpyje. Jeigu turėsite galimybę nukeliauti į kažkokius tai seminarus, kažką tais paskaityti, pasidomėti, tai būtinai skirkite tam laiko. Jeigu reikės atsinaujinti kažkokius tai dokumentus, kažkokias tai sutartis, tai taipogi galite padaryti, mes neturime retrogradinio Merkurijaus, tai drąsiai galite užsiimti šiais reikalais. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės gegužės pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai, pagrindinis įvykis liūtams gegužės pilnaties laikotarpiu. Liūtukai, panašu, kad pilnaties laikotarpis jums bus svarbus, kadangi jums iškrenta didysis arkanas mirtis, kuris reprezentuoja transformacijas, kad kažkas eina į pabaigą ir tuoj bus nauja pradžia, naujas vektorius, naujas etapas jūsų gyvenime. Na, o ką daro pilnatis? Užbaigia tam tikrą gyvenimo etapą, deda paskutinius taškus, veda kažkokias tai mūsų gyvenimo situacijas link kulminacijos, taip. Tai vat tikrai jūs turėsite tokią pilnatį, kuri ves jūsų gyvenimą link kulminacijos ir prasidės po to kažkokios tai naujos pradžios. Tai vat ką rodo mirties korta? Mirtį rodo labai retai, tai yra Plutono korta, rimtų gyvenimo transformacijų korta. Man patinka duoti pavyzdį, kad jūsų rutina tikrai turėtų transformuotis. Kažkas nutiks tokio, kas transformuos jūsų rutiną. Pavyzdžiui, įsigijate automobilį, taip, rutina jūsų keičiasi. Persikraustote į kitą lokaciją, rutina keičiasi. Gimsta vaikelis, rutina keičiasi. Baigiate studijas, ieškotės darbo, rutina keičiasi. Išeinate į pensiją, rutina keičiasi. Į jūsų gyvenimą ateina naujas žmogus, rutina keičiasi, iš jūsų gyvenimo išeina tam tikri žmonės, tai yra kažkokios tai skyrybos, santykių nutraukimas, rutina keičiasi, taip. Tai vat kažkas pakeis jūsų rutiną, gali transformuoti jūsų požiūrį į tam tikras gyvenimo situacijas. Jūsų vertybių eiliškumas gali keistis, tam tikros vertybės, kurios anksčiau atrodė nesvarbios, gali ateiti aukščiau negu buvo iki tol. Tai gali būti ir populiarumo korta, kad iki to momento jūs nebuvote matomi, nebuvote populiarūs, dabar netikėtai pas jūs ateina populiarumas, vėlgi keičiasi visa rutina, taip. Tai gali būti ir išvaizdos transformacijos, kažkas pakeisite galbūt šukuoseną, kažkas esate susifokusavę į savo apimčių didinimą arba mažinimą, taip, ir jau jaučiate, kad tuoj pasieksite tą savo tikslą, taip, ir tiesiog jausitės kaip atgimę iš naujo, taip. Tai labai puikia korta, Plutonas vis dėlto mus priverčia kartais išeiti iš savo komforto zonos, transformuotis, bet viskas yra į gerą, taip, kad mes augtume, kad mūsų sąmoningumas augtų, kad mes išmoktume tam tikras svarbes gyvenimo pamokas. Tai labai puikia, pozityvi korta. Tai lyg Feniksas pakyla iš pelenų, būtent tokia energetika. Kažkas tuoj baigsis jūsų gyvenime ir kažkas naujo prasidės. Tai liūtukai, linkiu sėkmingų pabaigų ir sėkmingų naujų pradžių. Drąsiai eikite transformacijų link, jos visada atneša kažką gražaus, naujo, šviežio į mūsų gyvenimą. Tai liūtukai, didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi.
Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms gegužės pilnaties laikotarpiu. Mergelės jums iškrito didysis arkanas saikingumas. Saikingumas yra bene pati lėčiausia korta, kuri rodo, kad jeigu kažkas neis taip greitai, kaip jūs tikėjotės, viskas yra gerai, atsipalaiduokite ir pasitikėkite tuo magiškuoju laiku, kad tai gausite tada, kada bus pats palankiausias metas. Nes galbūt jeigu jūs gautumėt atsakymą, leidimą, kažkokią tai svarbią žinutę dabar, tiesiog nepasisektų jums sėkmingai pradėti to projekto, o gausite tą žinutę, tą leidimą tada, kada viskas galės eiti kaip per sviestą, taip? Tai jeigu jūs norite skubėti lėkti, tai čia šita korta sako, kad teks šiek tiek atsipūsti, pasitikėti, kad viskas einasi taip, kaip turi eiti. Tai taipogi yra būtent to balanso ir auksinio viduriuko korta. Labai svarbu jums tų 2 savaičių laikotarpyje išlaikyti balansą, tuomet turėsite patį sėkmingiausią rezultatą. Tarp miego ir darbo, tarp darbo ir apskritai poilsio, tarp materialių vertybių ir dvasinių vertybių. Nepersivalgom, nepadauginam svaigiųjų gėrimų. Apskritai korta labai puikia askeziai, tai yra, kai mes save apribojame nuo tam tikrų malonių dalykų dėl geresnio rezultato ateityje. Pavyzdžiui, apriboti cukrų tų 2 savaičių laikotarpyje, išvis išimti iš savo raciono svaigiuosius gėrimus. Pradėti daugiau judėti, kažkokią tai rytinę mankštą daryti, jeigu iki to laiko visiškai nieko nedarėte. Pradėti vaikščioti 10 000 žingsnių per dieną. Jeigu jūs esate ypatingai visada nervuoti, galbūt reikia į savo rutiną įvesti kvėpavimus, meditaciją, nors 15 minučių per dieną, taip. Kažką daryti, ko iki to nedarėte, bet kas labai jums padėtų nusiraminti, kas padėtų jums pajusti harmoniją jūsų gyvenime. Tai taipogi būtent stengti žiūrėti į situaciją iš toliau, iš šono, pažiūrėti į bendrą paveikslą, nesigilinti į detalės, taip, o būtent pažiūrėti į bendrą paveikslą, kad pavyzdžiui, jeigu aš dabar save apriboju nuo cukraus, ateityje nebeturėsiu tokios staigios nuotaikų kaitos, kaip turiu dabar. Galbūt pavyks sunormalizuoti svorį. Galbūt reikia atsisakyti kofeino ir tuo pačiu dings nerimas, kurį aš ilgą laiką jaučiu, taip, arba intensyvūs tokie energijos pokyčiai svyravimai. Jeigu aš dabar neturiu nuotaikos ir noriu tiesiog ištaškyti pinigus internetinėse parduotuvėse, galbūt aš turiu save sustabdyti, kad ateityje aš sutaupius galėčiau nusipirkti kažką daug svarbesnio ir reikalingesnio, taip. Tai žiūrėti į tą paveikslą iš toliau, darau kažką dabar dėl savo geresnės ateities. Labai labai svarbu aukso viduriukas, tada jūs turėsite didžiulę harmoniją tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai yra taipogi ir labai dvasinga korta, tų 2 savaičių laikotarpyje būtent galbūt suprasite, kad žiūrint į gyvenimą tik iš materialios pusės, jūs patiriate labai daug spaudimo ir, pavyzdžiui, jūs suprasite, kad jeigu jūs šiek tiek daugiau susifokusuosite į dvasinius dalykus, kad kažkaip tas spaudimas nuo jūsų pečių atslūgsta. Tai puikia korta atsipalaidavimui, bandymui rasti tą aukso viduriuką. Man šita korta primena tokią Indijos vienuolio energetiką. Nesvarbu, kas vyksta aplink juos, jie išlaiko tą pačią ramią būseną visą laiką. Tai ir jūs pasistengkite užsiimti tom veiklom ar suvaržyti save, kad gautumėte tą rezultatą. Jeigu esate per daug nervingi, pakvėpuokite, pasivaikščiokite, raskite prasmę dvasiniuose dalykuose. Jeigu esate
per daug sėslus, daugiau mankštinkitės, judėkite, taip. Paanalizuokite, kokios energijos pas jūs trūksta. Ar judrumo, ar ramybės, sėslumo, taip, ir pasistengkite įvesti balansą tarp tų energetikų tų 2 savaičių laikotarpyje. Ir jeigu laukiate kažkokio atsakymo, bet jo negaunate, tai susifokusuokite būtent, kaip ir sakau, į tą balansą. Na taip, jūs negalite galbūt keliauti į užsienį, jūs neturite leidimo kažkokio tai atsidaryti čia savo verslą, savo parduotuvę, bet galbūt jūs galite tų 2 savaičių laikotarpyje nuraminti savo sujauktą protą, pagerinti savo sveikatą, galbūt pagerinti miego kokybę, taip. Jeigu vieni reikalai neina tuo metu, tai tikrai yra kažkokie tai kiti reikalai, kuriuos galite pagerinti. Tai vat į tą ir susifokusuokite. Tai linkiu didžiausios sėkmės, ieškant ir bandant išlaikyti tą aukso viduriuką pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms gegužės pilnaties laikotarpiu. Svarstyklės jums iškrito didysis arkanas imperatorius, valdžios korta, įsipareigojimų korta, aukšto statuso visuomenėje korta. Tai galbūt tai yra jūsų darbdavys ar kažkokia kita institucija, kuri turi įtakos jūsų gyvenimui. Tai taipogi gali būti vyriška figūra, būtent tėtis, mylimasis, senelis, vyresnysis brolis, kurie turi įtakos jūsų gyvenimui. Ir jums reikės galbūt tą vyrą palaikyti, galbūt reikės įsiklausyti į jo žodžius, taip, ar kažką daryti būtent taip, kaip jisai nori. Gali būti svarbus pokalbis su darbdaviu, kažkokią svarbią informaciją jūs galite iš to žmogaus sužinoti. Galbūt turėsite reikalų būtent su kažkokiamis tai institucijomis. Valstybinė mokesčių inspekcija taip turi įtakos mums. Kažkokie tais inspektoriai, taip. Na ir taipogi, jeigu tokių reikalų neturėsite, tai gali būti, kad jums patiems teks būti va tokiu imperatoriumi tų 2 savaičių laikotarpyje. Galbūt net jeigu jūs nesate vadovas, jums pavyzdžiui darbdavys pasakys, kad jūsų rezultatai puikūs, pamokykit naujas kolegas, kaip pasiekti tokio rezultato, kokį jūs turite. Galbūt paprašys jūsų sukurti, pristatyti ketvirčio analizę, galbūt bus kažkoks tai grupinis projektas, kurio vadovu būsite paskirti jūs. Galbūt jūs būsite pakviesti, pavyzdžiui, savo buvusią mokyklą, universitetą, skaityti paskaitos, kaip jums pasisekė tiek visko pasiekti, taip. Tai taipogi gali būti, kad reikės ant savo pečių prisimti didesnį kiekį įsipareigojimų tų 2 savaičių laikotarpyje, kadangi su aukštesnė pozicija, su aukštesniu statusu ateina didesnis kiekis atsakomybių. Kokios atsakomybės gali būti? Pavyzdžiui, įsigijote šunelį ir reikia rūpintis tuo šuneliu, o galbūt net, pavyzdžiui, nuvežti į veterinarijos kliniką, kadangi jūs dabar esate atsakingi ir už jo sveikatą. Galbūt iki to laiko vaiką į darželį vežiojo jūsų antroji pusė, o dabar reikės jum vežioti, taip? Galbūt jūs pasiėmėte paskolą ir atėjo laikas mokėti pirmąją įmoką, tai būtent jaučiate tą padidėjusią atsakomybę. Galbūt jūs neseniai įsigijote automobilį ir dabar jaučiate, kad jūs esate atsakingas už tai, kad tas automobilis važiuotų sėkmingai ir dabar jūs turite vis vežti tą automobilį į automobilių servisą, taip? Galbūt jūs dabar esate atsakingi ne tik už save, ne tik už savo antrąją pusę, bet ir už savo
tėvelius, taip? Galbūt jūs kuriate savo verslą ir jaučiate, kad dabar tai turiu tokią stiprią atsakomybę ant savo pečių, kurios iki to laiko nejaučiau. Tai gali būti būtent, kad darbdavys paskiria jūs kažkokios tai grupės skyriaus vadovu ir vėlgi jūs dabar esate atsakingi ne tik už savo darbą, ne tik už savo darbo rezultatus, bet ir už tos grupės ar skyriaus. Tai patarimas jums tų 2 savaičių laikotarpyje: nebijokite prisimti atsakomybės, nebijokite dalintis savo žiniomis, jeigu bus toksai poreikis, jeigu jūsų kažkas prašys pamokyti, klaus, kaip jums čia sekasi visą tai padaryti. Rodykite save, rodykite savo išmintį, kontroliuokite situaciją. Šiuo atveju jūs turite kontroliuoti situaciją, jūs turite imtis iniciatyvos. Net jeigu jūs esate vadovas ilgą laiką, bet jūs buvote toks švelnesnis vadovas, galite pajausti, pavyzdžiui, kad reikia būti reiklesniu ir griežtesniu, kad jūs įsiklausytų, taip, kad jūs pagaliau išgirstų, kad jūsų reikalavimus priimtų rimtai. Tai nebijokite būti reiklesni, pasakyti tvirtesnį žodį, parodyti savo tokį kietesnį, tvirtesnį charakterį tų 2 savaičių laikotarpyje. Mes vis dėlto šitoje kortoje ir matome, kad vyras dabar atsakingas už šią moterį, jinai nukris ar nenukris. Taip, būtent tos atsakomybės prisiėmimas ne tik už save, bet ir už aplinkinius, kurie yra jums artimi, mylimi žmonės. Tai svarstyklės, linkiu sėkmingų pokalbių su darbdaviais, su žmonėmis, institucijomis, kurios turi kažkokią tai įtaką didesnę jums. Na ir taipogi linkiu būti tvirtiems ir nebijoti prisimti atsakomybių, jeigu jausite, kad yra toksai poreikis tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Skorpionai, pagrindinis įvykis skorpionams gegužės pilnaties laikotarpiu. Skorpionai, jums iškrito taurių 7, vandens energetika, tai yra jūsų energetikos korta. Taurių 7, tos 7 taurės, šiuo atveju 7 vazonai, gali reprezentuoti didelį kiekį pasirinkimų, kurį jūs turėsite tų 2 savaičių laikotarpyje. Na, pavyzdžiui, jūs esate laisvai samdomas žmogus ir pas jūs atkeliauja žmonės, kurie nori, kad jūs jiems dirbtumėt ir jūs mastote, kuris projektas jums būtų naudingesnis, kuris labiau patinka, kuri būtų gerai priimt, kurį galima atmesti. Galbūt jūs norite nuomotis būstą ir atrodo tiek daug pasirinkimų, kurie jums yra geri, tinkami ir vėlgi yra toks pasimetimas, ką rinktis, taip? Kažkokioje gyvenimo srityje jūs galite turėti didžiulį kiekį pasirinkimų, laisvę rinktis, bet nepamirškite, kad realiai iš visų tų 7 vazonų jums tinkantis yra tik 1 arba maksimum 2. Čia yra tokia iliuzija, jums atrodo, kad visi tinkami, visi geri, iš tiesų taip nėra. Tiesiog greičiausiai jūs nežinote savo vertybių ir savo prioritetų. Tai kai šita korta iškrenta, reikia šiek tiek atsitraukti ir paanalizuoti, ko jūs norite iš savo gyvenimo, kokios yra jūsų pagrindinės vertybės, kokia rutina jums patinka ir pagal tai jums po to bus labai lengva pasirinkti tą tinkamiausią variantą iš tų 7 vazonų, taip, kuris augalėlis būtent yra jums tinkamas. Ar retai būnat namuose, ar dažnai, ar jūs sugebėsit jį laistyti, ar nesugebėsit. Na, tokių principų jums reikia išanalizuoti savo tuos 7 pasirinkimus. Tai taipogi, kaip ir minėjau, kadangi didelis kiekis pasirinkimų, žmonės pasimeta ir gaunasi tokia
iliuzijų korta, žiūrėjimo į situaciją per rožinius akinius. Tai labai svarbu tų 2 savaičių laikotarpyje būtent įjungti tą analizę, nesvajoti, neskrajoti padebesiais, o tą pasirinkimą padaryti būtent tos analizės dėka, taip išanalizavus savo jausmus, savo poreikius, savo vertybės, pasirinkti tinkamiausią variantą. Jeigu turėsite daugiau nei vieną žmogų, kuris jums rodo dėmesį, vėlgi negalvokit, kad visi jums yra tinkami, taip, paanalizuokite daugiau, paklausinėkite vertybės, gyvenimo būdas, įsitikinimai. Ir jūs suprasite, kad nėra taip, kad visi variantai jums yra tinkami. Aišku, čia yra džiaugsmas ir prabanga, kad jūs turėsite galimybę rinktis, bet jūs galite papulti į tokį labirintą, kad atrodo nežinote, kurį pasirinkti. Tai kaip ir sakau, atsitraukiame ir paanalizuojame savo gyvenimą ir tuomet jums bus aišku, ką rinktis. Nepasitikime kitų žmonių žodžiais, prašome kažkokių tais įrodymų, statistikos, popierių, sutarčių, taip, kad padėtų palengvinti tą pasirinkimą. Na ir tuo pačiu taurių 7 dar gali rodyti, kad jūs net neketinate rinktis, kad jūs turite daug veiklų, tuos 7 augalėlius ir kiekvienam reikia dėmesio. Tai gali būti ir pas jūs tų 2 savaičių laikotarpyje, kad ir vaikais reikia pasirūpinti, ir tėvais, ir vyru, ir į darbą nueiti, ten gerus rezultatus parodyti, ir dar į sporto klubą nukeliauti, ir dar sveikai maitintis, ir atrodo, kad nors persiplėš koks didelis kiekis darbų, ir gaunasi, kad niekur jūs nesate pilnai efektyvūs, nes pilnai į nieką savo širdies neįdedate 100%. Taip gaunasi čia 10, čia 15, čia 5 ir niekur gero rezultato neturite. Tai šita korta vėlgi sako, atsitraukiam, paanalizuojam, kurios vertybės, kurios gyvenimo sritis šiuo metu yra aktualiausios ir visą dėmesį, koncentraciją skiriame tai sričiai vienai, maksimum 2, 3, nedaugiau, taip, tuomet jūs išspausite iš tų 2 savaičių puikiausią rezultatą, būsite labai efektyvūs ir pasistumėsite savo tikslų link. Tai skorpionai, linkiu sėkmingų pasirinkimų, linkiu produktyvumo dėliojantis savo prioritetus. Na ir reikia pasidžiaugti, jeigu turėsite tą didelę galimybę pasirinkimų. Tai ne kiekvienam žmogui tai pasiseka, kad jisai dar gali rinktis iš didelio kiekio variantų. Tai pasidžiaukite dėl to, bet prisiminkite, kad nežiūrim į situaciją per rožinius akinius. Išanalizuojam save, išanalizuojam pasiūlymus ir tokiu būdu pavyks išsirinkti patį tinkamiausią. Tai skorpionai, linkiu sėkmingų pasirinkimų, didžiausios jums sėkmės pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Šauliai, pagrindinis įvykis šauliams gegužės pilnaties laikotarpiu. Šauliai, jums iškrito monetų dvejetas. Ir kaip mes matome, moteris bando išlaikyti pusiausvyrą. Tai panašu, kad tų 2 savaičių laikotarpyje pusiausvyra jums bus labai svarbi. Pusiausvyra bus svarbi laiko planavime. Gali būti, kad tos 2 monetos reprezentuoja 2 veiklas, iš kurių jūs gaunate pajamas. Pavyzdžiui, samdomas darbas ir individuali veikla. Pavyzdžiui, pilno etato darbas ir pusės etato darbas. Arba, pavyzdžiui, studijos ir darbas, taip, kažkokios tai pora veiklų, tarp kurių jums reikės labai laviruoti, kad abiems užtektų laiko, kad abiejose jūs būtumėte pakankamai efektyvūs ir savo energiją paskirstyti taip, kad abiejose veiklose jums užtektų jėgų, energijos ir motyvacijos. Tai panašu, kad jūs būsite susifokusavę į tai.
Jeigu reikės kažkokį tai pasirinkimą atlikti tų 2 savaičių laikotarpyje, tai monetų dvejetas būtent rodo analizuoti tą situaciją iš materialinės perspektyvos. Pavyzdžiui, galbūt jums reikia pasirinkti vieną iš 2 darboviečių, vieną iš 2 verslų, vienas iš 2 galimų variantų studijų. Tai labai svarbu paanalizuoti būtent pajamas, išlaidas, kas labiau atsipirks ateityje. Net jeigu tai kažkoksai tai baldo pirkimas, taip, reikia išsirinkti vieną iš 2 variantų. Vėlgi analizuojam iš materialinės perspektyvos, taip, kaip tas baldas bus naudojamas, ar jisai bus naudojamas darbui, ar jisai kažkaip palengvins jūsų darbą, kad jūs galėsite uždirbti po to daugiau, taip, turėdami tą baldą. Jeigu ne, ar tikrai kaina ir kokybė atitinka, taip, tas kokybės ir kainos santykis. Viską per materialinę perspektyvą turite išanalizuoti ir tokiu būdu pasirinkti tinkamiausią variantą, taip. Šauliai, jūs esate ugnies ženklas, jums galbūt norėtųsi, taip užsidegiau šiuo metu, užsimaniau šito ir pasirenku šitą, taip, bet ne, vis dėlto jums iškrito žemės energetika, monetos ir sako, kad reiktų pasverti visus variantus, kuriuos turite iš materialios perspektyvos. Tai tokiu būdu išsirinksite patį geriausią variantą. Ir kaip ir sakiau, laiko valdymas turi būti ypatingai geras, nes greičiausiai turėsite porą sferų gyvenimo, kuriuose turėsite labai stipriai įsitraukti tiek ten ir jums reikės atrasti tą balansą. O pas ką finansinė situacija prasta, tai taipogi korta sako, susifokusuokite į savo finansų analizę, pasižiūrėkite, kokios išlaidos, kokios pajamos, kad nebūtų taip, kad išlaidos viršyje pajamas, taip, kad nenueitumėte į minusą, kad nereiktų gyventi nuo atlyginimo iki atlyginimo. Tai kieno finansinė situacija prasta, tai yra kvietimas būtent, kad atėjo laikas paanalizuoti savo finansus, galbūt atsisiųsti kažkokią tai programėlę į telefoną, kuri jums padėtų, sakykime, atlikti tą analizę, kur daugiausiai pinigų išleidžiat, ar tikrai būtina ten tiek pinigų išleisti, kokios turite pastoves išlaidas kiekvieną mėnesį, ar neįmanoma jų kažkaip susimažinti, galbūt kažkur naudingiau būtų įsigyti kažkokį tai abonementą, taip, o galbūt kaip tik kažkokias tai prenumeratas pasinaikinti. Skirkite dėmesio savo finansiniai situacijai, laiko valdymui ir pasirinkimus atlikite analizuodami viską iš finansinės perspektyvos ir tuomet turėsite patį produktyviausią, efektyviausią rezultatą pilnaties 2 savaičių. Tai šauliai, linkiu didžiausios sėkmės pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai, pagrindinis įvykis ožiaragiams gegužės pilnaties laikotarpiu. Ožiaragiai, jums iškrito monetų 8. Tai yra savo srities profesionalo korta, kurio darbus, rezultatus įvertina aplinkiniai žmonės. Gali būti įvertinimas iš darbdavio pusės, kad jūs puikiai dirbate. Jeigu turite savo verslą, matysite, kad žmonės vieni kitiem rekomenduoja jūsų paslaugas ar prekes ir ateina pas jūs, galbūt net ir sako, kad mes norėjome pakliūti būtent pas jūs, nes mums labai patinka jūsų darbai. Tai yra žmogus, kuris dirba tai, ką mėgsta, jo darbas yra jo hobis, jisai nenustoja domėtis tą sritimi, jisai vis gilina žinias ir gilina, nes jam natūraliai tiesiog yra įdomi jo darbo sfera. Tai gali būti kažkokia tai veikla, kurioje jums reikės daug kruopštumo tų 2 savaičių laikotarpyje.
Bet panašu, kad jūsų fokusas tų 2 savaičių laikotarpyje keliaus į darbą, į finansus, į darbinius rezultatus, taip? Monetų 8 rodo aukštus finansus. Tai kadangi tai yra taipogi ir savo srities specialisto korta, tai galbūt jūs turėsite kažkokių tais mokinukų, studentų, žmonių, kurie žavisi jūsų darbu ir ateis ir paprašys iš jūsų asmeninių pamokų kažkokių tais įžvalgų, taip? Tai tų 2 savaičių laikotarpyje puiku dirbti tai, kas jums patinka. Galbūt atėjo laikas pamastyti savo hobį, paversti savo veiklą, kuri jums neštų pajamas kiekvieną mėnesį. Jeigu bus galimybė gilinti žinias apie savo darbą, tai būtinai pasinaudokite tą progą, įsigykite tos kursus, paklausykite tų paskaitų. Jeigu kažkas ateis ir prašys, kad jūs juos pamokytumėte, duotumėte kažkokių tais naudingų patarimų, būtinai skirkite tam savo laiko, tiem žmonėms jūsų patarimai bus labai svarbus. Na, arba tiesiog gali būti, kad jūsų rezultatai bus puikūs darbe, jūsų rezultatai bus puikūs studijose ir jūs būsite dėl to pagirti, išskirti kaip savo srities profesionalai, tos tam tikros specializacijos žinovai. Tai nėra transformacijų korta, tai nėra labai kažkokia tais aktyvi korta, tai tiesiog rodo, kad jūs ir toliau darote tai, kas jums patinka, tai, kas jums yra miela, o galbūt kažkokia veikla, kurioje reikės daug kruopštumo, taip. Toliau investuojate laiką, finansus į tą sritį, kuri jums jau yra pažįstama. Tai tiesiog ir toliau darykite tai, kas jūsų širdžiai yra miela. Bus galimybė mokytis, mokykitės, bus galimybė mokyti kitus. Drąsiai pamokykite, jūsų patarimai bus naudingi. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės gegužės pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Vandeniai – pagrindinis įvykis vandeniams gegužės pilnaties laikotarpiu. Vandeniai jums iškrenta lazdų 9. Galite būti labai pavargę tų 2 savaičių laikotarpyje. Žinote, kai pas mus atkeliauja tokia būsena, kai mąstome, na kada jau tai pagaliau pasibaigs. Galbūt turite užduočių, kurios jums nėra malonios, bet jas reikia pabaigti. Arba tiesiog tos užduotis reikalauja didžiulio kiekio jūsų resursų ir tiesiog negalite daugiau laiko skirti savo šeimai ar pramogoms, nes būtent reikia padaryti kažkokį tais darbą, pabaigti kažkokį tais projektą ir tai jūs jau pradėjo varginti. Tai šita korta sako, nemeskite nieko, pabaikite iki galo, tada jūs tikrai labai būsite patenkinti tuo rezultatu, kad jums pavyko pabaigti, kad jūs nemetėt tos veiklos, kad jūs viską pabaigėt, jūs gausit rezultatą, jūs būsite patenkinti, kad kažkas baigėsi ir galite pradėti kažką tais naujo. Rūpinkite savo sveikata, pasistengkite, kad ir kaip laiko trūktų užtektinai pamiegoti, sveikai valgyti, nekimšti į save bet ko. Na ir bent 10 minučių pakvėpuoti, jeigu tikrai jaučiat, kad labai jums sunku ištverti tas 2 savaitės, taip. Tiesiog gali būti, kad krūvis normalus, bet ta veikla, ta užduotis, taip jums ne prie širdies, o terminas artėja, reikia ją pabaigti, taip. O galbūt veikla maloni būtų, bet tiesiog per didelis užimtumas ir jūs elementariai neturit kada pailsėti ir tas baterijos išsekimas tiesiog jūs priveda prie tų minčių, kad atrodo, nepatinka man ta veikla, kodėl aš to užsiemu, taip. Lazdų 9 dažniausiai žmogus yra rodomas rankoje laikantis lazdą
ir ta lazda yra ta atrama, parama, kuri padės jum praeiti tas 2 savaitės. Tai yra, žmogus nėra paliktas likimo valiai. Kažkam ta lazda reprezentuoja artimųjų paramą, šeimos paramą, o kažkam ta lazda rodo būtent praeityje įgautas pamokas, kompetencijas, žinias, kurios padės susitvarkyti su ta situacija. Tai reiškia, jum pavyks pabaigti. Tiesiog gali būti sunkiau pabaigti negu įprastai, taip, bet jums pavyks pabaigti. Ta lazda, ta atrama jums padės. Taip, šiuo atveju būtent ta viena merginos koja, kuri stabiliai stovi ant žemės, jai padeda išlaikyti tą pusiausvyrą, kad jinai nenukristų. Tai paramą turėsite, arba remsitės į save, arba į savo artimuosius. Na ir iš paskutiniųjų jėgų pabaikite tą užduotį, jūs po to tikrai džiaugsitės, kai jūs ją pabaigsite. Na ir tuo pačiu šita korta rodo ribas. Tiek asmeninės ribas, tiek kitų šalių ribas. Tai kažkas tų 2 savaičių laikotarpyje galite kirsti kitos valstybės sieną, o kažkam tai bus svarbi pamoka apie savo asmeninės ribas. Galbūt turėsite žmonių tų 2 savaičių laikotarpyje, kurie peržengs jūsų asmeninės ribas. Galbūt lįs į jūsų asmeninius santykius, komentuos tai, kas visiškai nepriklauso jiems komentuoti. Ateis su klausimais, kurie visiškai jų neliečia. Pavyzdžiui, jūsų darbdavys klausia apie jūsų asmeninius santykius. Tai jums reikės išmokti pamoką, kad reikia pasimti tą lazdą ir nubrėžti liniją, kad čia jau tu peržengiai ribą. Norėčiau daugiau iš tavęs šitų klausimų apie tą gyvenimo sferą nesulaukti. Aš manau, kad aš dirbu efektyviai, pakankamai gerai ir mano asmeniniai santykiai, šeimyninė padėtis neturėtų jums rūpėti. Tai tiesiog galite gauti tokią pamoką, kad teks nors kartą įgarsinti kažkokiam tai žmogui, kad stop, čia jau peržengtos ribos, aš jaučiuosi nekomfortiškai ir aš nenorėčiau su jumis aptarinėti tos ar tos gyvenimo sferos. Tai vieną kartą, kai nubrėšite tą ribą, kitą kartą žmonėm jau bus lengviau suprasti, ko negalima peržengti, apie kokias gyvenimo sritis su jumis geriau nekalbėti. Na ir jūs patys jau po to jausitės drąsiau kitą kartą kitiems žmonėms vėlgi tą ribą nubrėžti, jeigu jie ją peržengs. Tai vandeniai, linkiu sėkmingų užduočių pabaigų. Linkiu turėti tą ramstį, kuris jums padės. Na ir nepamiršti nubrėžti kažkam tais tam tikrų ribų, jeigu jie jas peržengs. Jūs pilnai turite tam teisę. Tai vandeniai, linkiu didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims gegužės pilnaties laikotarpiu. Žuvytės, jums iškrito taurių ketvertas. Taurių ketvertas gali rodyti apatiją, nuobodulį, nenorą judėti į priekį savo tikslų link. Ir ta nuotaika gali būti dėl 2 priežasčių. Tai yra elementariai išsekimas. Antiek save perspaudėt, kad dabar nei noro kažką daryti yra, nei noro keltis iš lovos, visiška apatija. Arba jūs per daug susifokusavote į tai, ko jūs neturite, galbūt pradėjote lyginti savo gyvenimą su kitų žmonių ir pas jūs dėl to atsirado toks nusivylimas. Tai šita korta visada sako, nebūkite aukos pozicijoje, pradėkite fokusuotis į tai, ką jūs turite, o ne tai, ko jūs dar neturite.
Energijos visada dubliuojasi. Jeigu jūs mastote, kaip mažai jūs turite pinigų, jūs siunčiate žinutę kokią, kad trūksta pinigų ir visata jums dubliuos tą energiją, dar daugiau trūks pinigų. Pradėkite fokusuotis į dėkingumą, galbūt rašyti dėkingumo žurnalą kiekvieną dieną, bent 5 minutes skirti, užrašyti būtent už ką jūs esate dėkingi. Ir būtent tai tiesiog privers jūsų protą fokusuotis į tai, ką jūs turite. Ir natūraliai jūsų nuotaika bus geresnė ir tuo pačiu jūs siunčiate visatai signalą, kad jūs turite pakankamai pinigų, jūs turite sėkmingą karjerą, jūs turite gerus šeimyninius santykius ir ta energetika dubliuosis ir jūs gausite vis daugiau ir daugiau pozityvo. Mūsų smegenys natūraliai visada fokusuosis į negatyvą. Tai tų 2 savaičių laikotarpyje jums reikėtų daryti kažką dirbtinai, kad smegenys pradėtų fokusuotis į gerus dalykus, į pozityvą. Kadangi taurių ketvertė visada yra viena taurė, kuri siūloma tam sėdinčiam žmogui. Šiuo atveju bus būtent šita lelija, kuri yra siūloma, kažkokia tais nauja galimybė, kažkoksai tai naujas pasiūlymas. Bet jeigu jūs būsite toje apatiškoje būsenoje, jūs pražiopsosite tą galimybę, jūs jos nepastebėsite, arba net jeigu jums ir kažką pasiūlys, jūs drąsiai atsisakysite, nes tiesiog nesate jėgų žydėjime, taip? Tai vat, kad nepražiopsotumėte tos lelijos, jums labai svarbu, jeigu perdegėte, pasikrauti savo bateriją, suraskite būdus, kaip ją pasikrauti. Kažkam reikia nuvažiuoti į spa, kažkam reikia kiekvieną dieną 10 000 žingsnių pravaikščioti, kažkam reikia daugiau laiko praleisti gamtoje, kažkam reikia elementariai pagulėti lovoje, žiūrėti į vieną tašką, atsiriboti nuo socialinių tinklų ir perkrauti savo smegenis. Suraskite būdą, kuris pakrautų jūs energiją iš naujo. Na, o jeigu jūs nesate perdegę, bet tiesiog per daug lyginote savo gyvenimo su aplinkiniu, o galbūt tiesiog per stipriai susifokusavote į savo svajones, į rezultatą, kurio jūs labai norite ir šiuo momentu kol kas jūs to rezultato negavote, taipogi ateina dėl to pas jūs ta apatija ir nusivylimas. Tai susiraskite hobių, kurie galėtų atitraukti jūsų dėmesį, susiraskite kažkokių tais veiklų, kurios padėtų fokusuotis į pozityvą. Viena iš tų būtent būtų dėkingumo žurnalo rašymas, kad programuotumėt savo smegenis būtent į pozityvą ir tai labai jums padės šiuo atveju. Ir tuomet jūs nepražiopsosite būtent naujos galimybės, naujos pradžios, kuri jau tuoj belsis į jūsų duris, taip? Tai žuvytės linkiu atgauti jėgas, linkiu stverti tą naują galimybę, kuri atkeliauja pas jūs. Nelyginkite savo gyvenimo su kitų žmonių, kiekvienas iš mūsų turime savas pamokas. Nei vieno iš mūsų gyvenimas nebūna visados rožiam klotas, visi mes turime išbandymus ir visi turime per juos praeiti. Vieni praeina sėkmingai, kiti nesėkmingai ir iš naujo bando išlaikyti tą patį testą, taip? Tai nesiorientuokite į tai, ką turi kiti, orientuokitės į tai, ką jūs turite ir ką jūs galite padaryti šiandien, kad tą rezultatą galėtumėt pagerinti, padvigubinti, taip? Tai jūsų atveju pradėkite nuo dėkingumo ir savo baterijos pakrovimo. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.